Sveiki atvykę į Kazio Varnelio namų biblioteką. Tai dovana Lietuvai, kurią per ilgus dešimtmečius sukaupė dailininkas, kolekcininkas, bibliofilas Kazys Varnelis. Pati biblioteka įsikūrusi įspūdingoje erdvėje. Mažosios gildijos antrasis aukštas yra vėlyvosios gotikos architektūros pavyzdys. Čia kažkada buvo menė, kurioje rinkdavosi čia apsigyvenę pirkliai, keliautojai, o dabar čia įsikūrusi mūsų biblioteka. Štai langelis, kuris šiandien rodo laiptinę. Kodėlgi langas vidury pastato? O todėl, kad 16 amžiuje už šio langelio buvo kiemas. Langelio šonuose matote ertmes, į jas buvo galima įstatyti aliejinės žvakes, kurios šviesdavo ir kviesdavo užeiti keliautojus norinčius sušilti ir užkasti čia šioje pirklių menėje. Kazys Varnelis iš Čikagos ir iš Vilos Virdžinijos su knygomis keliavo iki pat Vilniaus, iki pat Lietuvos. Ir lentynos, kuriuose ir šiandien yra sustatytos knygos, projektuotos paties Kazio Varnelio, kad geriausiai tiktų knygų dydžiui. Lentynose knygos surikiuotos taip pat paties kolekcininko. Čia svarbu ne autoriai, ne chronologija. Svarbiau yra knygų spalvos, formos ir jų estetinis vaizdas. Kitaip sakant, svarbiau, kaip knygos yra sudėliotos ir kokį vaizdą mums jos atskleidžia. Taigi skirtingų autorių knygos gali atsidurti greta, o to paties autoriaus knygos yra visiškai kitose bibliotekos kampuose. Todėl ši biblioteka yra ypatinga. Joje surasti knygą galima tik pagal mūsų pačių susikurtus žemėlapius ir katalogus. Kai pradėjo formuoti kolekciją Kazys Varnelis, pirmasis knygas įsigijo dar gyvendamas Kaune. Ir kaip tik tuo metu pradėjęs kaupti knygas, jis suprato, kad jam, kaip pradedančiam bibliofilui, reikia ekslibrio. Ekslibris sukūrė jo kolega iš Kauno meno mokyklos, grafikas Jonas Steponavičius. Išvykęs į Vieną, Kazys Varnelis toliau kaupė savo kolekciją ir ten turėjo labai daug galimybių įsigyti retų ir unikalių leidinių. Karo metais stebuklingas žodis Vienoje, kaip rašo pats Kazys Varnelis, buvo špek, lašiniai. Grįždamas iš savo tėvų ir gaudamas siuntinius iš alsėdžių, kuriuose būdavo ir tų stebuklingųjų lašinių, Kazys Varnelis už juos galėjo įsigyti ir puikių senų žemėlapių, ir įspūdingų leidinių. Vienas iš įspūdingiausių moderniojo meno deko stiliaus knygos meno pavyzdžių yra René de Chateaubriando Paskutinieji Benseracho nuotykiai. Knyga išleista 1930 metais Paryžiuje, iliustruota Franco Louis Schmidto ir yra vienas iš retų ir labai bibliofilų vertinamų leidinių. Kazio Varnelio bibliotekoje saugomas neįrištas šios knygos egzempliorius. Pati istorija pasakoja apie Granados princą, musulmoną, kuris pamilsta katalikę mergaitę. Istorija romantiška. Kas mėgsta skaityti knygas gulėdamas lovoje? Meilės romanus, nuotykius. O štai šios knygos, ko gero, taip paprastai nepaskaitytumėte. Nors tai yra vienas iš žinomiausių Charlottės Brontë romanas Jane Eyre, iliustruotas garsios dailininkės Etelės Gaben ir išleistas Paryžiuje 1923 metais. Su rankraštiniu turinio aprašu Kazio Varnelio bibliotekoje yra ir vienas iš išskirtinių bibliofilinių žanrų, tai yra britiškieji saloninės kultūros pavyzdžiai, vadinamieji kipsikai. Kazio Varnelio bibliotekoje yra 1851–1852 metų Anglijoje išleisti kipsikai, arba kitaip sakant, atminties knygelės, kurias išleisdavo tam tikrai grupiai žmonių,
paskaityti laisvalaikiu. Paprastai knygos pradžioje būdavo surašomi ir žmonės, kurie prisidėjo prie šios atminties knygelės leidimo ir tie žmonės, kuriems pirmiausia ta atminties knygelė ir buvo skiriama. O kągi dažniausiai skaito patys knygų kolekcininkai bibliofilai? Yra toks pokštas, kad patys bibliofilai dažniausiai skaito knygų aukcionų katalogus.